ir žmogumi, šiandien mes pakalbėsime apie žvaigždes ir žvaigždynus. Žvaigždė yra didelės masės šviečiantis dujų sfera. Kasdieninėje kalboje žvaigždėmis vadinami visi dangaus kūnai, kurie plika akimi matomi danguje kaip taškeliai. Saulė taip pat yra žvaigždė, bet ji yra išimtis. Ji yra taip pat į žemę, kad atrodo kaip diskas ir suteikia dienos šviesą. Artimiausia žemė žvaigždė po saulės yra Proxima Centauri. Nutolusi per 40 trilijonų kilometrų. Šviesa iš jos pasieks per 4,2. Važiuojant greičiausiai šiuolaikiniu traukiniu, greičiausiu greičiu, šitą žvaigždę pasiekti užtruktų 8,86 milijonus metų. Štai tai atrodo. Daugelio žvaigždžių amžius nuo 20 milijardų metų. Kai kurių žvaigždžių amžius siekia net 13,7 milijardų metų. Tai yra daugiau numanomas visatos amžius. Žvaigždės nėra tolygiai pasiskirdusios visatos, o susibūrusios į grupės. Tos grupės vadinamos galaktikos. Tipiška galaktika susideda iš 100 milijardų žvaigždžių. Pagal dydį žvaigždės labai įvairios, nuo nedidelių, faktiškai mažų žvaigždžių, kurios yra nedidesnės nei mėnesiai, iki super didelių, tokių kaip šiaurės žvaigždės, kurios yra milijonus kartų didesnės nei saulė. Štai atrodo šiaurės žvaigždės. Žvaigždynas yra tam tikra įvardinta žvaigždžių grupė, sudarantį įsimintinę struktūrą dangaus sferą. Dabar naudojamų žvaigždynų sistemą pradėjo kurti Egipto astronomai prieš 1000 metų. Vėliau šią sistemą patobulino Graikijos astronomai, ją papildė, pakeitė savo legendom, romėnų laikais žvaigždynai gavo lotyniškus pavadinimus. Iki šių dienų išlikę grifų lorato ir šimties žvaigždynų vardai, Europoje dar vadinami Lokis ir Oriono žvaigždynai. Po šviesiausioje vežėjo žvaigždyno žvaigždė Kapela, senovės lietuviai vadino tikučiu. Štai taip atrodo didieji grifų lorato žvaigždynai. Tai panašu į sąlygą, kažkas kaip sąlygą. Vyvežimo visų karusių. Mažieji grįžulo ratai. Vežėjo žvaigždyną. Ačiū už dėmesį. Tikiuosi domine. Jau galėsite skirti žvaigždyną žvaigždę ir galėsite žvaigždyną.